Sveiki. Šiandien birželio 12, 17:30. Pabandysiu apžvelgti, kas įvyko būtent 473 parą karo, tai yra vakar. Aišku, galbūt kai kurie įvykiai prasidubliuos ir su šiandienos įvykiais, nes vis dėlto jau vėlyvas popietis, tai pabandysiu apžvelgti, kas tai įvyko. Aišku, kai visada buvo atakuota Ukraina dronais, nepaslaptis, kiek dronų neradau, kokia drono ataka, kokio dydžio buvo daryta, bet buvo panaudoti dronai ir iš jų 6 sunaikinti. Tai sakykime, statistiškai, jeigu 6 sunaikinti, tai buvo bent jau 2 paleidimo sistemos naudotos, tai yra kokie 10 dronų paleista, bet čia sakau, čia yra tik tai toks teoretinis klausimas. Tai kaip sakykime, 6 sunaikinti irgi yra neblogai, kaip suprantu, rusai vėl ieško naujų maršrutų, kaip nukreipti raketas į taikinius. Raketų kaip ir nebuvo panaudota. Tai šitas dalykas kaip ir gerai. Aišku, buvo atakuotos Sumų, Černihovo, Charkovo sritis, atlikta priešas atliko 92 oro antskrydžius, KM 5 kartus apšaudė iš reaktyvinių salvinių sistemų Ukrainos pozicijas bei netoli esančias gyvenvietės. Viso sunaikinta 17 tankų, 24 pėstininkų kovos mašinos, 19 savaeigių artilerijos sistemų, tai yra visai neblogas rezultatas, tai yra divizionas, tai trečdalis brigados artilerinės, sakyčiau, jau yra nemaži nuostoliai pas rusus. Ir viena reaktyvinė salvinė sistema, nepatikslinama kokia. Bet iš bendro skaičiaus matom, kad naikinama neblogai rusų technika, kaip ir prieš praeitą kontrpuolimą. Aišku, geriau, kad tai būtų paimta kaip lendlizas ir panaudota prieš juos pačius, bet yra kaip yra. Tai situacija tokia. Aišku, Rusija savo kariuomenei stato tas pačias užduotis toliau paimti Luhansko ir Donecko sritis. Tai ten vyksta būtent neblogi mūšiai, dideli mūšiai, sakau neblogi, tai reiškia, vyksta mūšiai, bando kontratakuoti kai kuriomis kryptimis, bet viskas nevyksta taip sėkmingai, kaip jie norėtų. Aišku, šitoj vietoj nukenčia pasienio gyvenvietės, Černihovo vėlgi, Sumų, Charkovo pasienio gyvenvietės, jos buvo apšaudytos artileriniais pabūklais, reiškia, nukentėjo civiliniai objektai, nukentėjo civiliai gyventojai. Tai tikrai karas nėra kariuomenės prieš kariuomenę, tai yra daugiau nukreiptas į tą vadinimą, kaip sako, genocidą, aš genocidų galbūt nepavadinčiau, bet tikrai, kad kovojama prieš civilius gyventojus, kurių tarpę norima sukelti paniką arba nepasitenkimą savo valdančiaisiais, kad destabilizuot situaciją viduje. Bet kol kas šito požymio tikrai nesimato, ten pats būnu daug, tiksliau praleidžiu daug laiko Ukrainoje ir gyventojai yra nusiteikę būtent ryštingai kovoti su Rusija ir karą pabaigti. Tik neaišku, kurioje vietoje. Ar ties 21 metų siena, ar šiek tiek giliau, kur padaryti pilką zoną. Galbūt ten atsistotų jungtinių tautų pajėgos. Čia ko dabar nieko nepadaro jos. Tai bent jau iš ten negalėtų atakuoti pasienio gyvenviečio, būtent Rusijos pajėgos. Kupensko kryptyje ties Bilohorovka rusų pajėgos vykdė intensyvius puolamuosius mūšius, kurių atakas rėmė aviacija ir artilerija. Bet iš keltų tikslų jie tikrai nepasiekė, bent jau kol kas. Linija niekur nepasistumėjo, Ukrainos pajėgos atstovėjo savo pozicijas, jie grįžo atgal į savo išeities rajonus arba išeitinės pozicijas, pirmasis linijas. Bachmuto kryptyje rusai vykdė puolamąsias operacijas Bielai Hori kryptimi. Nieko nepasiekta, ten pats esu skraidęs su dronais ir galiu pasakyti, ten yra ką veikti, nes ten yra daugiau mažiau lygumos, tokie rajonai, kur tas rajonas yra
sunkiai, kaip sakyti, taip lengvai nepraeinamas. Jeigu jūs neturite artilerijos ir šarvuotos technikos, tai praktiškai jūsų operacija yra žlugusi, pasmerkta iš karto. Tai šitoj vietoj, žinau, tą teritoriją skraidęs, kaip tik ten Bėlai Harai, paskui eina Kurdiumovka, Malą, pamiršau, kaip dar, kažkokia gyvenėti iš dviejų žodžių. Tai va ten tikrai yra skraidyta, matyta, kas ten vyksta. Aišku, jiem reikalinga Bėlai Harai tam, kad šiek tiek atrieštų teritorijas, nes ties Kurdiumovka, būtent į šitą pusę pasistumė yra ukrainiečių pajėgos ir užėmusios poziciją palei geležinkelio liniją ties Kurdiumovka. Tai būtent jiem Bėlai Harai reiklinga, kad jie eiti į priekį ir bandyt atkirsdinėti ukrainiečių pajėgas. Bet manau, kad šitas jiems reikalas nepavyks, nes jeigu jie eina čia dešiniau yra Kurdiumovka, jie yra per vidurį, kairiau yra ukrainiečių pajėgos, tos pačios, kurios juda šiaurės, Bachmuto dešiniaja pusė, sakykime, dešiniojo flangų atrežinėja Bachmutą. Tai, sakykime, tokį bandė padaryti kiliuką, bet jis buvo nesėkmingas, sakykime. Tai viskas. Situacija tokia šiam momentu yra toj vietoje. Avdėjokos kryptis. Čia vyksta artilerinis duelis, aišku, raketiniai apšaudimai, bet vienas geras dalykas, pirmą kartą įleido žurnalistus nuo praeitų metų vasaros. Tai jau yra pasiekimas, reiškia, Avdėjevkoj situacija kontroliuoja kariškiai. Geriau, blogiau, bet reiškia, vienas iš požymių, kur turi oro persvarą, turbūt artilerinę persvarą ukrainiečiai. Nes šiaip žurnalistų tikrai neįleidžia ten, kur nėra kontroliuojama situacija. Čia yra kontroliuojama. Vadinasi, jau vienas iš mažų žingsniukų padarytų, kad daryti tenai taip pat prasilaužimą ir judėti priekį. Marinkos kryptis, galima sakyti, be pakitimų, avio apšaudimai ties Krasnogorovkos, ties Krasnogorovka. Ir kuris praktiškai nieko neįtakoja, tai praktiškai niekas ten nepasikeitė, situacija stabili. Tiesiog ukrainiečiai laiko savo giminės pozicijas. Aišku, viena iš svarbiausių šiai dienai turbūt krypčių, tai yra Zaporižės. Aišku, apjungčiau ir Uhlihdarą, tai yra Donecko srities. Ten yra šiokių tokių jau prasiveržimo ir gan nemažų pagal vieną informacijos šaltinį, kad iki 10, kai kur prasilaužta iki 10 km į gilumą, tai yra tikrai neblogas prasiveržimas, jeigu tai padarė, sakyčiau, sveikintina. Aišku, kiek ilgai tai išlaikys pozicijas, vėlgi, sunku pasakyti, nes prasiveržimas tai dar nereiškia fiksacija, flangų stiprinimas ir pozicijų žemimas. Prasiveržiau, reiškia, aš galiu gaut malkų, atsitraukti atgal ir vėl daryti tą patį prasiveržimą, deblokavimą, praėjimą ir taip toliau, ir taip toliau. Čia yra daug klausimų. Aišku, šiai dienai yra patvirtinta generalinio štabo atstovės Maliar, kad gyvenvietė Blagadatnoje yra išlaisinta ir daliniai pajudėjo Makarivkos kryptimi žemyn, lygiai grečiai upė, bijau pameluot, koks pavadinimas, kažkur buvo užsirašęs. Tai, bet prie Novo Vasilovko buvo susprogdinta vėl hidroelektrinė. Tokiu būdu bandė stabdyti Blagadarnos kryptimi judėjimą. Nu, čia jiems nepasisekė, sakykime. Tai yra buvo maža damba, susprogdino, išsiliejo ant laukų vanduo ir tuo viskas baigėsi. Ukrainiečiai judėjo toliau. Aišku, ten rodo dabar, kaip sakykime, šiandien dienai, kai rytoj aptarinėsiu šios dienos, yra šiokių tokių pakeitimų ne mūsų naudai pagal tam tikrus informacinius šaltinius. Bet kol kas apie tai patylėsiu. Tiesiog Blagodarna kol kas yra mūsų, Makarovkos kryptimi pajudėja frontas ir vyksta mūšiai tenai. Aišku, kaip minėjo 68 brigados atstovas, kurie išlaisino Blagodarnos gyvenvietę, yra paimta nemažai karių į nelaisvę, tai reiškia papildytas belaisvių fondas, bet prie viso to kariai belaisviai puikiai kalba ir duoda informaciją apie situaciją, pozicijas būtent šitoje kryptyje. Tai manau, kad ukrainiečiai puikiai išnaudo šitą informaciją ir pasieks gan neblogų
rezultato. Aišku, čia vėlgi aš kalbu iš tos pusės, ką aš matau iš ukrainiečių pusės informacinių šaltinių, sakysim, vertinant tokią informaciją, sakyčiau, jeigu tai yra brigados atstovas, kad tai yra realybė. Jeigu tai pasakytų kažkoks blogeris, tai, sakyčiau, biški galbūt perlenkta lazda. Arba kažkas neteisingo, vyksta didelė psiopsinė kompanija ir iš vienos pusės ir iš kitos. Aišku, bėda yra tame, kad ukrainiečiai labai daug informacijos stabdo šiai dienai, nepraleidžia, susidaręs nemažas vakumas. Aišku, jį šiek tiek atblokavo prieš dvi dienas, bet tai yra tikrai ne ta situacija, kokia buvo Chersono ar Charkovo puolimo metu, ta prasme, išlaisvimo metu. Dabar jos praktiškai nėra, tu renkiesi informaciją tiek iš rusiškų šaltinių, kuriais irgi galima remtis, kai kurie yra tikrai neblogi vlogeriukai, kurie pasako daug informacijos, bet jie dabar jau tapo daugiau mažiau patriotais, o ne karo korespondentais, vlogeriais, kurie sakydavo tokią šiek tiek pagražintą informaciją. Tai vat, šiam aštuntas brigada, kaip ir minėjo, paėmė nemažai belaisvių, taip pat gavo šiokią tokią rusiško lendlizo paramą, reiškia, perėmė technikos, kurią panaudos, aišku, tolimesnėse puolimo operacijose. Vėlgi, ką jie matė, kad atsitraukimas buvo organizuotas, ne chaotiškas, tai kas nebūdinga Rusijos padaliniams, bet reiškia, jie šitą pamoką įgavo, įsisavino ir viskas vyko planiškai. Aišku, vieną dalyką jie pastebėjo, kad valdymas vyksta antro pasaulinio metodais, tai yra klasika. Ištampyti lauko telefonai, laidynas ir jais valdo padalinius, bet tame pačiame dubliuoja įsakymus, informaciją perneša lauko pasiuntinėjai. Tai čia yra klasikinis dalykas, kas, sakykime, pas mus galbūt jau yra atprasta, nes turim telefonus, turim internetą, turim Starlinkus, bet lauko pasiuntinio niekas tarnybos neatsiuntė, nepakeitė. Jis iš tikro turėtų būti ir pas mus numatyta, kadangi gali būti kažkas tai strigęs, kažkur kažkam telefonai užsilaužė. Nu, apskritai gali vykti daug dalykų, kurių negalėsi. Tai lauko pasiuntinys, sakyčiau, yra geras dalykas. Aišku, lauko telefonai laidiniai, nu, juokas jokais atgyvena, bet vienas pliusas, jo nieks negali pasiklausyti. Jeigu linijos nenutraukėt, jūs turite idealų ryšį, kur galite atvirų tekstų kalbėti tai, ką daryti ir judate. Bet čia yra mobilumo apribojimas. Jeigu jūs vykdote gynybą, ne mobilė, o linijinė, stacionarė, kieta, tada lauko telefonai pasiteisins. Aišku, aš neatsimenu dabar mūsų kariuomenį dar naudoja ar nenaudoja, paskutinį kartą mačiau turbūt prieš 6-7 metus turbūt paskutinį kartą būtent lauko telefonų naudojimą poligone. Nu, vis dėlto pasiteisino, rodosi, kad jie dirba ir tai jau yra gerai. Aišku, mums puolant juos, kad jie turi gerą valdymą, tai yra neįnauda, sakykime, mums, aš sakau, ukrainiečiams, bet šiuo momentu vertinu tam tikrus dalykus, reikia ir iš priešo mokytis, ką jie naudoja, kaip naudoja ir kas pasiteisina, tai užskaitau. Wow, toliau, tai yra ta pati Zaporižės rytis. Pasirodė jau informacijos, sakykim, vėlgi, kol kas jau eina per info šaltinius, bet patvirtintų iš gynybos štabo nėra, kad išlaisvinta nuo Vasilivkos ir Novodarivkos gyvenvietės, tai čia būtent visai neblogai, jos juda būtent Melitopolio kryptim, šita kryptis yra būtent Melitopolio kryptim, kaip pasikartosiu, kryptis, ta, kuri leis, jeigu išlaisvint pavyks arba perkirsti, užblokuos logistiką būtent Rusijos kariuomeniai iš Krymo pusės. Čia yra gerai. Aišku, daugelį atvejų Zaporižės kryptyje Rusijos artilerija tik tai dirba kaip kontrpriemonės, šaudinamos į ukrainiečių artilerinės pozicijas, tam, kad jas nuslopinti, kai ir mato sunaikinta 19 artilerijos pabūklų, tai yra daug. Tai vat šitoj vietoj ne, galbūt ne šaudmenų trūkumas, bet puikiai dirbančios kontrpriemonės neleidžia rusams išnaudoti savo artilerijos dalinių priedangai. Tai irgi yra neblogai, būtent mūsų naudai, užskaitom ir
tokiu būdu neleidžia jiems vykdyti kažkokių operacijų. Kitas dalykas, eiti į puolimą lengviau, kai jų nepalaiko artilerija. Bet čia, sakau, čia yra ukrainiečių propaganda, sakysiu, propaganda, tai yra psiopsas. Nežinau, kiek yra tiesos, nes pas nesu tenai, sakykime, toj krypti buvęs. Tikrai artilerija gerai šaudo, mačiau, šaudo tas būtent art duelis, kai vyksta artilerinis, nu, papult smagu, viskas eina virš tavęs, tu stovi vidury, taip tik piau, piau, ir sunaikino arba nesunaikino, pataikė, nepataikė, bet čia yra kaip yra. Aišku, Chersono krypti, kaip ir suprantam, vyksta tik tai artileriniai dueliai, nes ten jokių puolamųjų operacijų, persikelimų neįmanoma vykdyti dėl užlietų pievų. Pasirodė informacija, kad rusai naudoja KM9, gynybai KM9 ir 22 pėstininkų, KM9 armiją ir 22 pėstininkų korpusą, gražina, atsitraukinėja nuo gynybinių pozicijų link Zaporižės. Jie pradėjo jau judėti, aišku, prieš tai jie vykdė gynybą būtent dešinio kranto, jie vykdė ir kairiajam krante gynybą, ten labai buvo nukentėję, stipriai apnaikinti, apdaužyti, bet jie atsistatė, buvo atstatyta, kiek neaišku. Aišku, gyvąją jėgą galbūt ir 100% atstatyta, bet kokybė gyvosios jėgos mes suprantam, kad yra apgailėtina. Nes ne tik šituose daliniuose, apskritai kalbant, pasirodė pranešimas, įsakymas iš gynybo štabo, kaip tvarkytis su kariais, šauktiniais, arba nežinau, kaip juos įvardinti, būtent kariuomenės kariais, kurie vykdo savo kariuomenės atžvilgių nusikaltimus, tai yra kažką tai sugadina, atsisako eiti mūšį ir taip toliau, ir taip toliau, reiškia, vykdo nepaklusnumo akcijas. Tai tokius karius nukreipti iš turmo, karto iš turmo kuopas ir tokiu būdu juos nubausti. Tai reiškia, grįžta atgal štrafbatų, net nežinau, kaip jos išvežti, sistema. Jeigu tu netinki nepaklusti įsakymą, eini į štrafbatą, eini į pirmas linijas ir aukodamas gyvybę atsatai savo garbę. Nu, čia yra neblogas variantas, tai šauktinėms, sakykime, visiems mobilizuotiems nėra gerai. Juos dar labiau užspaudžia įstatymiškai ir juos praktiškai bando išstumti, kad neturėtų savo žodžio. Tai vat, kaip ir minėjau, KM9 armija 22 pėstininkų korpusas, kuris yra Krymo pakrantės apsaugos dalinys, vedami kaip rezervas į Zaporižės kryptį. Reiškia, rusai jau aktyvuoja savo rezervus, didžiuosius rezervus, iš, ne tai, kad iš gilumos rezervą, bet jie išima iš fronto linijos dalinį ir tokiu būdu pritraukia kaip rezervą. Čia vėlgi galbūt yra taktinis kažkoks žaidimas, kurio mes nematom, kariuomenė, karas yra šachmatai, šitoje vietoje visi matom, kad didelis šachmatų žaidimas vyksta, galbūt jie nenori atskleisti savo viso šito žaidimo, bet yra tokia situacija, kad rezervus jie naudoja būtent atitraukdami reguliariuosius dalinius. Kitas dalykas, pasirodė informacija, kad pasienio zonoms apsaugoti pasienio ruožams naudoja teritorinės gynybos dalinius, tai vėlgi rodo, kad jie neturi pakankamai dalinių apsaugoti savo pasienio ruožams. Toliau, kas įvyko? Įvyko sveikinas dalykas, aišku, nežinau, šiandien greičiausiai birželio 12, kad jau rytojaus vloge to neminėsiu, arba kažką galbūt detaliau paminėsiu, įvyko apsikeitimas belaisviais, išlaisvi apkeisti 95 Ukrainos kovotojai, MČSO, ZSU ir, aišku, labai nedidelė dalis grįžo Azovstalio gynėjų. Tai yra sveikinas dalykas, pagarba šitiems žmonėms. Taip pat tarptautinėje aplinkoje yra įvykusių labai negražių dalykų, nežinau, kol kas informacijos neturiu patvirtintos, bet remiantis Ukrainos šaltiniais, Maskva žaidžia nelabai gražų žaidimą, Maskvos bažnyčia ir mūsų Europos Sąjungos žaidėjas, kaip sakyt, narys, NATO narys, Vengrija, kaip sakyt, įsivėlė, nežinau, kaip tai nuskambės tarptautiniai arenoje viso šitam žaidime,
kol kas sakau, neturiu patvirtinančių šaltinių, bet remiuosi tai, ką perskaičiau šiandien dieną, sakykim, pertraukose tarp darbo, kai ir dabar darau, dar vienas susitikimas laukia, tai tiesiog padarysiu šitą įrašą ir toliau į susitikimą lėksiu. Tai vat šitoj vietoj Kirilas Mercedesas, kaip juokauja, įkalbėjo Rusijos kariuomenę perduoti Vengrijai Ukrainos karo belaisvius. Jeigu juos perdavė Vengrijai, Vengrija turėjo informuoti pagal Ženevos konvenciją, kad juos jie buvo perduoti Vengrijai ir jie yra saugūs, sveiki arba jais pasirūpinta. Šiam momentui visa informacija yra slepiama, diplomatinis korpusas neprileidžiamas, nei konsulai, nei diplomatijos atstovai, niekas neprileidžiami prie būtent karo, Ukrainos karo belaisvių. Tai yra nesuprantamas dalykas, pervežami karo belaisviai iš Rusijos į Vengriją, klausimas, kaip pervežti į Europos Sąjungos teritoriją. Kur mūsų tos pačios žmogaus teisės, kur tie rėkiantis visi, kurie rėkia, kad pažeista žmogaus teisės, kai buvom pabėgėlius, laikinai izoliuodavom arba uždarydavome, nežinau kaip čia išsireiš gražiau, sulaikydavome pabėgėlius stovyklose, kad jie bus priimtas, kol bus priimtas sprendimas, ką jiems toliau su jais daryti, tai dabar mes įvežam į Europos Sąjungą belaisvius Ukrainos ir laikom nežinioje, neinformuojam kitos šalies, čia yra kažkoks tai tikrai tarptautinis skandalas grėsia, bet jeigu tai nėra blefas iš Ukrainos pusės, sakau tiesiai, kol kas tai yra tik tai tokia informacija paskleista, bet jinai nėra oficialiai patvirtinta. Žiūrėsim, Orbanas duos interviu ar neduos, nes buvo suplanuota pres konferencija, bet kol kas iki šio momento šios negirdėjau, nemačiau, kol kas garsių nėra. Tai žiūrėsim, kas yra iš tikro. Čia galbūt tai yra psiopsinė operacija, nukreipti prieš Vengriją, bet sakau, kol kas aš negaliu nei teikti, nei neigti. Yra tokia informacija, fiksuojam ir tiek. Grįžtu prie pradinės informacijos apie tą mūsų nepavykusią kontrpuolimą, kuri skelbė Rusijos vlogeriai, kad čia ukrainiečiai turėjo daug nuostolių, sunaikinti tankai, leopardai, bredliai ir visa kita. Taip pat sistema Iris, tai yra sistema Iris skirta kovai su skraidančiais objektais. Iš eilės. Išanalizavus video, pirmas įspūdis buvo gražus, tai kad ukrainiečiai darė viską taktiškai. Čia yra pirmas įspūdis. Aišku, padaryta klaidų, vėlgi, sakykime, mokymo laukuose apmokyti karius ir yra viena vykdyti pratybas, antra yra reali situacija, kas įvyko ten. Aišku, jie įsivėlė minų lauką, juos atidengė ugnį artileriją, bei pradėjo juos naikinti atakos sraigtasparniai K-52, būtent tankams skirti naikinti sraigtasparniai. Ukrainiečiai metė dūmus, bet metė pėstininkai. Ką jie turėjo padaryti pirmiausiai taktiškai, tai yra atidengti dūmus iš ano šarvuočių, jie yra pas juos užtaisai, uždengti visą savo lauką, kiek įmanoma, daugiau techniką dūmais ir tokiu būdu ją pradėti evakuoti. Evakuoti karius, bet kai matėm, jie evakavo karius, techniką paliko. Pagal viską, kiek yra du maksimum, buvo sunaikinti, tai trys tankai, tai du. Ir iki 15, bendroj sumo iki šios dienos, iki 15 Bradley šarvuočių. Ar tai yra dideli nuostoliai? Sakyčiau, ne. Lyginant iš to, ką jie gavo, tai yra keli procentai. Jeigu remiantis amerikiečių generolais Hogesu, paskui dar kitais, kurie vykdė operacijas Irake, jie vertina tai, kad pirmos valandos, dienos, vat yra pačios sunkiausias tai, ką dabar daro ukrainiečiai. Tai gali būti tikrai daug patirta nuostolių. Netgi patyrus 25-30% nuostolių technikos, operacija yra tęsiama. Šiai dienai tai yra keli procentai. Antras dalykas, koeficientas sunaikintos technikos priešo ir sunaikintos šitos yra gan neblogas. Jeigu sako, mes sunaikinom 19 tankų, čia sunaikinti 3, tai grubiai, 1:5, 1:6 artėjam, 1:5 grubiai. Tai čia yra neblogas koeficientas, vienas leopardas grubiai naikina 5, prie vieno sunaikino leopardo 5 rusiški tankai. Tai nėra blogai. Plus 19 pkm, čia yra
15, tai viens prie vieno, bet šitie PKM'ai išsaugojo, būtent Bradley išsaugojo karių gyvybės, tai reiškia, tai yra neįkainojama vertybė. Aišku, tokioje operacijoje turėjo būti remiama iš oro, bet ukrainiečiai neusitikrino oro paramos, neusitikrino taip pat oro gynybos, kad pridengti šituos dalinius. Praktiškai jie pražudė savo techniką, tiksliau nepražudė, sunku įvertinti, ar jinai buvo pražudyta. Jinai buvo sustabdyta, apgadinta, aš galbūt sakyčiau, ir greičiausiai po kokios savaitės, dviejų arba mėnesio grįžt atgal į kovos lauką. Nes Maloje Takmačka yra būtent ta netgi nepilkoji zona. Aišku, mes vadinam ją pilkąją zoną, bet ten veikia jau ir mūsų daliniai. Judėjimas šioks toks yra, tai reiškia, technika ištrauks ją ir evakuos. Tai kaip ir... Norėčiau pasakyti viskas, ką norėjau pasakyti šiai dienai apie šituos vat, vakarištės dienos įvykius, įvertinant būtent tą didelį technikos praradimą, ką bandoma pasakyti. Tai šitoj vietoj dėčiau tašką ir kol kas laukčiau geresnių naujienų būtent po kokios savaitės arba savaitės bėgė, nes pasirodė informacija, kad jau į mūšio lauką įtraukiami brigados lygio daliniai, tai jau rodo, kad ruošiamasi pereiti kontrpuolimą, o kontrpuolimas nebus pralaužimas linijų pas juos. Jie bandys ją išstumti arba nuslopinti kitie, kad užimti ir iš jos būtent vykdyti antros linijos pralaužimą. Tai va čia bus įdomu, kaip prisijungs brigados lygmens daliniai, brigados valdymas ir kaip judės toliau. Tai yra sveikinas dalykas, kažkas naujo pas juos, tai yra bendra kariuomenės operacija, kokių turbūt buvę vienetai po antro pasaulinio karo, tai galima pasakyti, turbūt viena didesnių buvo tai Irako kompanija, 21 ir 2000 metų, toliau buvo tokie lokalūs mūšiai, lokalūs kariukai. Pas rusus irgi tokių nebuvę didžiųjų operacijų, tai vat ukrainiečiai realiai vieni iš pirmųjų po antro pasaulinio karo vykdo multi dalinių, apjungtų dalinių operacija. Tai yra bendra karinė, kariuomenės operacija, kur pajungtas oras, vanduo netgi, sakykime, vanduo tai nereiškia, kad jūra, bet jūra irgi matosi vykdomos tam tikros operacijos diversinės, toliau oro gynybos sistemos dirba, desantiniai daliniai pas juos dirba, pėstininkų mechanizuoti daliniai, apjungtos visos kariuomenės rūšios. Tai tokių operacijų tikrai nebuvę ir yra įdomu žiūrėti, aišku, būtų įdomu, kad jie fiksuotų kiekvieną žingsnį ant žemėlapio užrašuose, kur būtų galima po viso šito analizuoti, vertinti, kaip viskas vyko. Pasirodė negerų dalykų apie Novos Kachovkos, aišku, yra vienas pliusas, kad vanduo slunga, jau dabar kai kur ant namų matosi po 1,5 metro, apsemtas plotas sumažėjo 2 kartus, tai jau irgi yra gerai, bet pasirodė labai negražus, negeri dalykai, kad Odesoje jau išplaukė, prie Odesos krantų pasirodė visas ta, kas buvo upė plukdoma, nešama, tai yra namai, daiktai, pasirodė jau ir gyvūnų lavonai, nenustepkim, kad pasirodys ir žmonių lavonai iš atsentų vietovių išnešti kažkur, tai, bet pats blogiausias dalykas, kad buvo išplauti minų laukai ir neaišku, kur minos nuneštos. Tai čia bus turbūt didžiausias iššūkis, kaip tai nustatyti ir kaip tai likviduoti, kad nenukentėtų civiliai asmenys. Tai šiai dienai, manau, kad užbaigiu tą 472 dieną, kas joje vyko, iki rytojaus. Nežinau, kiek aš patemsiu kiekvieną dieną darydamas tokias apžvalgėlės, galbūt vieną dieną bus geresnės, kitą gal silpnesnės, bet manau, turėsite bent jau bendrą vaizdą, kas vyksta būtent fronto linijoje. Aišku, man patinka tai, kad suaktyvėjo mūsų penktoji kolona, jinai reiškia žiūri, kritikuoja, kuo daugiau jinai blogos kritikos rašo, tuo man daugiau noro juos siūtinti ir įtakoti jų, kaip sakyt, juos nervuoti, kad jie nervuotųsi ir panikuotų. Aišku, jie bando parodyti, kad jie yra kieti, visa kita, bet į tai nesigilinkim. Dėkui visiems, kas žiūrite, kas spaudžiate pamėgti mano kanalą, kas prenumeruojate, kas galbūt paremėte per Contribee, drąsiai galite remti, iš to negyvenu, kol kas Contribee yra zero,
šiai dienai iš to, ką darau, tai yra daugiau pilietinė iniciatyva, bet kelionė laukia į Ukrainą, iš ten bus galbūt daugiau žinių, įdomesnių, gal kažką parodysiu ir iš fronto linijos. Viskas, šiandien baigiau, varau į susitikimą. Gero vakaro.